Sveiki, kolegos fizikai. Tai praeituose pamokose mes jau išsiaiškinome, kad metale elektros srovę perneša elektronai, skysčiuose teigiami ir neigiami jonai, dujose jonai ir elektronai. Na, šiandien išsiaiškinsime, kas elektros srovę perneša vakume ir iš viso, ar elektros srovė gali tekėti vakume. Na, tai pirmiausia, prieš pradedami, tai pažiūrėkime, koks yra skirtumas tarp dujų ir tarp vakumo. Na, pirmiausia, kaip matome, dujose dalelių yra labai daug, nu, kaip daug palyginus su vakumu ar ne, ir dujos normaliomis sąlygomis yra izoliatorius. Tai dujos yra normaliomis sąlygomis izoliatorius dėl to, kad dujų dalelis yra elektriškai neutralius. Tačiau jeigu mes dujų dalelėms suteiksime pakankamai daug energijos, jos pradės judėti dideliais greičiais ir kai susidurs, išmuš į vienos iš kitų elektronus ir taip atsiras teigiami jonai ir elektronai ir dujose pradės tekėti elektros srovė. Tačiau jeigu mes pažiūrėsime į vakuumą, tai matome, vakuumo dalelių yra tiek mažai, kad jos niekada nesusiduria. Tai reiškia, jeigu mes ir suteiksim tom vakuumo dalelėm pakankamai daug energijos, jos pradės judėti didesniais greičiais, tačiau jos niekada viena su kita nesusitiks ir niekada neįvyks jonizacija, todėl vakuume tiesiog nėra elektringų dalelių. Tai kadangi vakuume nėra tų elektringų dalelių, tai kaip matom, normaliomis sąlygomis vakuume elektros srovė neteka. Tačiau tam tikrais atvejais elektros srovė gali tekėti ir vakuume. Na, o vakuume elektros srovė teka tam tikrose elektroniniuose prietaisuose. Tai apie du iš jų mes šiandien ir pakalbėsime. Tai yra vakuuminis diodas ir vakuuminis triodas. Na, jums reikėjo žinoti pagrindinės sudedamasias dalės vakuuminių diodų ir triodo ir kaip atsitinka taip, kad tame vakuuminėme diode ir triode gali tekėti elektros srovė. Nors mes, kaip matome, vakuume tiesiog nėra dalelių, kurias mes galėtume jonizuoti ir sukurti tų elektringų dalelių. Tai kadangi ten dalelių kiekis yra labai mažas, tai mums reikia tų dalelių į vidų prileisti, kaip sakant, prigaminti. Taip pat paprasčiausias būdas, iš kur mes galim gauti elektringų dalelių, tai yra termoelektroninė emisija. Na, pirmiausia, aptarkim, ką reiškia šitas toksai ganėtinai sudėtingai atrodantis žodis, ar ne? Taigi termo reiškia šilumą, elektroninė, tai yra elektronai, na, o emisija tai yra spinduliavimas. Tai pasirodo, kad jeigu mes paimsime metalą ir metalą pakaitinsime, tai iš čia va žodis yra termo šiluma, tai reiškia, paimsime metalą, jį pakaitinsim, tai pasirodo, kad pakaitinti metalai pradės į aplinką spinduliuoti elektronus. Tai spinduliavimas yra emisija ir jie pradės spinduliuoti elektronus. Tai va, kaitinant metalą, metalas spinduliuoja elektronus. Ir toks reiškinys vadinasi termoelektroninė emisija. Dabar tas metalas, tai yra mūsų elektrodas, gali būti kaitinamas dviem būdais. Jis gali būti kaitinamas tiesiogiai, reiškia, jeigu metalu tekės elektros srovė, tai mes jau žinome, kad tuomet metalas išils ir taip pat prasidės elektronų spinduliavimas. Arba jis gali būti kaitinamas netiesiogiai, tai reiškia, mes turėsim kažkokią tai energijos šaltinį ir tiesiog iš per atstumą mes kaitinsim tą savo elektrodą. Tai taip pat reikėtų žinoti, kad jeigu mūsų tas elektrodas yra kaitinamas tiesiogiai, tai tuomet naudojam nuolatinę elektros srovę. Na, o jeigu jis yra kaitinamas su kažkokiu tai kaitinimu šaltiniu, tai tuomet mes naudojam kintamą elektros srovę. Tai dabar būtent ta termoelektroninė emisija ir yra pritaikoma pirmame prietaise, apie kurį mes šnekėsime, tai yra vakuuminėme diode. Tai vakuuminį diodą sudaro tam tikras indas, iš kurio yra išsiurbtas oras, tai reiškia, viduje yra vakuumas ir, kaip matom, turim du elektrodus. Apatinis elektrodas yra kaitinamas, todėl vyksta termoelektroninė emisija ir iš jo yra spinduliuojami elektronai. Čia yra nupieštus dvi schemos vakuuminių diodo, tai vėlgi kaip ir minėjau, apačioje matote, elektrodas apatinis yra kaitinamas netiesiogiai, reiškia kintama elektros srovė teka va štai šita apačioje esančia spirale, šita spiralė skleidžia šilumą ir ta šiluma kaitina tą mūsų elektrodą ir jisai spinduliuoja elektronus. Čia yra prijungtas tiesioginis dalykas, reiškia, elektrodo teka nuolatinė elektros srovė, dėl to tas elektrodas išyla ir jisai pradeda spinduliuoti elektronus. Ir tai dar kartą vadinama termoelektroninė emisija. Na, dabar pažiūrėkime, kas atsitinka tame vakuuminėme diode, kai mes kaitinam apatinį elektrodą. Taigi, turime, kaip matome, stiklinį apvalkalą, viršui turim vieną elektrodą. Ir apačioje turim vieną elektrodą. Čia dabar apačioje yra minusiukas, bet nekreipiam dėmesio, aš jo neištriniau netyčia. Tai reiškia, dabar čia niekur nėra prijungta jokios srovės. Tai reiškia, mes tiesiog dabar turime apatinį elektrodą ir mes tą elektrodą kaitinam. Tai mes jau žinom, kad jeigu apatinį elektrodą pradėsime kaitinti, kadangi tai yra metalas, tai jisai pradės spinduliuoti elektronus. Tačiau kadangi čia nėra sukurta elektrinio lauko, reiškia, nėra nei pliuso, nei minuso, tai tie išliekia elektronai. Taip niekur ir nenukeliaus. Taigi,
kaitinam apatinį elektrodą, vyksta termoelektroninė emisija ir kaip matome, iš jos spinduliuojami elektronai. Ir kadangi tie elektronai niekur nekeliauja, nes nėra elektrinių lauko, tai čia susikaupia toksai tam tikras tų elektronų debesėlis. Ir kai susikaupia pakankamai didelis elektronų debesėlis, tas debesis trukdo išeiti naujiems elektronams. Nes elektronai elektronus stumia ir tuomet nauji elektronai tiesiog išeiti nebegali. Na tai taip viskas vyksta vakuuminiame diode, jeigu nėra sukurto elektrinio lauko. Tačiau jeigu mes prie apatinio elektrodo prijungsime minusą, tai yra bus neigiama įtampa, o prie viršutinio elektrodo prijungsime teigiamą įtampą, tai tuomet apatinis elektrodas pas mus bus katodas, viršutinis anodas ir tuomet kas atsitiks? Mes pradėsim kaitinti katodą, vyks termoelektroninė emisija, iš jo bus išspinduliuoti elektronai ir tie visi išspinduliuoti elektronai veikiami elektrinio lauko judės anodo link ir vakuumo, kaip matome, pradės tekėti elektros srovė. Na tai pažiūrėkime. Kaitinam katodą, išlekia elektronai ir veikiami elektrinio lauko elektronai juda anodo link. Tačiau čia ką dar labai svarbu suprasti, kad ne visi elektronai, kurie išlekia iš katodo, pasiekia anodą. Kadangi katoda spinduliuoja elektronus, tai jisai tampa teigiamu ir tie elektronai, kurie turi mažiau energijos, gali sugrįžti atgal į katodą. Todėl ne visi išspinduliuoti elektronai, kaip matom, pasiekia anodą. Tačiau, jeigu mes paimsime ir pradėsime didinti įtampą, tai reiškia, tarp pliusų ir minusų elektrinis laukas vis stiprės, kadangi elektrinis laukas stiprės, vis daugiau išspinduliuotų elektronų pasieks anodą. Tai kaip matome, va, turime voltampernę charakteristiką, didinama apačioje, kaip matote, įtampa, srovės stipris vis didėja. Tai kodėl didėja stipris? Nes įtampai padidėjus vis daugiau elektronų iš katodo ateina į anodą ir vis mažiau grįžta jų atgal į katodą. Tačiau vėliau, kai pasieksim tam tikrą įtampos reikšmę, kai reiškia, čia elektrinis laukas jau bus pakankamai didelis, visi 100% išspinduliuoti elektronai iš katodo pasieks anodą. Ir po to nesvarbu, kad ir kiek mes bedidinsim įtampą, elektros srovės stipris šitam tarpe nebedidės, nes tiesiog nebėra naujų elektringų dalelių. Visos dalelės atsirado, pasiekė anodą ir būtent dėl to stipris nebedidėja. Ir toks stipris yra vadinamas soties srovės stipriu. Tai dabar vienintelis būdas, norint padidinti elektros srovės stiprį, yra tiesiog labiau kaitinti katodą. Jeigu mes pradėsim labiau kaitinti katodą, jis išspinduliuos daugiau elektronų ir tuomet srovės stipris padidės. Kitu atveju srovės stipris pas mus nebepadidės. Tai dar kartą, ką reikia žinoti apie vakuuminį diodą? Reikia žinoti, kad vakuuminį diodą sudaro du elektrodai, tai yra katodas, kurį mes kaitinam ir kuris yra neigiamas, ir viršuje esantis anodas, kuris yra teigiamas. Tuomet tarp katodo ir anodo atsiranda elektrinis laukas, kaitinamas katodas spinduliuoja elektronus, tas reiškinys vadinasi termoelektroninė emisija ir tie elektronai veikiami elektrinio lauko juda anodo link. Na ir vakuumo, kaip matome, tuomet teka elektros srovė. Jeigu įtampą didinam, srovės stipris didėja iki tam tikros vertės, kaip ir sakiau. Vėliau pasiekus tam tikrą įtampos vertę, kad ir kiek bedidinsim, srovės stipris nebedidės, nes tiesiog nebeužtenka tų elektronų, kad padidėtų elektros srovės stipris. Na, o dabar pažiūrėkime, kas būtų, jeigu mes atkeistume ženklus. Reiškia, dabar viršuje buvo įtampa teigiama, apačioje buvo įtampa neigiama, o kas būtų, jeigu apačioje būtų teigiama įtampa, o viršuje būtų neigiama įtampa. Tai dabar mes kaitintume apačioje esantį elektrodą, iš jo būtų spinduliuojami elektronai, tai yra termoelektroninė emisija, tačiau dabar elektronai nejudėtų viršutinio elektrodo link, nes minusas minusas stumia, o jie grįžtų, reiškia, atgal į šitą mūsų elektrodą. Taigi kaitinam ir elektronai, kaip matome, grįžta atgal, jie nepasiekia kito elektrodo. Tai ką reikia dar žinoti būtinai apie vakuuminį diodą, kad vakuuminis diodas elektros srovę praleidžia tik viena kryptimi. Tai reiškia, vakuuminių diodų elektros srovė gali tekėti tik tokiu atveju, kai viršutinis elektrodas yra teigiamas, o apatinis elektrodas yra neigiamas. Tuomet mes kaitinam apatinį elektrodą, iš jo yra išspinduliuojami elektronai ir jie veikiami elektrinio lauko juda viršutinio elektrodo link. Jeigu viršutinis elektrodas yra neigiamas, o tas, kurį kaitinam, yra teigiamas, tuomet elektros srovė tokiu prietaisu neteka. Tai va būtent tam ir yra naudojami vakuuminiai diodai, jie naudojami išlyginti elektros srovę, tai reiškia, iškintamas padaryti nuolatinį elektros srovę, nes jie srovę praleidžia tik viena kryptimi. Dabar jeigu mes paimtume vakuuminį diodą ir jame įtaisytume dar trečią elektrodą, tinklelį, tai mes gautume kitą prietaisą, apie kurį šnekėsime, tai yra vakuuminį triodą. Tai vakuuminį triodą sudaro nebe du elektrodai, o sudaro trys elektrodai. Tai atsimenu, vakuuminį diodą sudaro katodas ir anodas, o štai jis vadinasi diodas, nes jis sudaro du
elektrodai, na, o vakuuminį triodą sudaro 3 elektrodai ir tas trečias elektrodas yra tinklelis, kuris yra viduryje tarp anodo ir katodo. Tinklelis gali turėti arba teigiamą įtampą, arba neigiamą įtampą ir nuo to priklausys, kaip elgsis čia išspinduliuoti elektronai. Jeigu mūsų tinklelio įtampa yra teigiama, reiškia, čia yra plius ženklas, tai tuomet, kai mes kaitinam katodą, iš jo yra išspinduliuojami elektronai ir kadangi tinklelis yra arčiau negu yra anodas, tai tuomet jo elektrinis laukas jau pradeda veikti greičiau iš katodų išspinduliuotus elektronus ir tie elektronai yra įgreitinami. Tai reiškia, jeigu tinklelio įtampa yra teigiama, tai iš katodų išspinduliuoti elektronai yra įgreitinami ir tuomet elektros srovė tokiu vakuuminiu triodu teka greičiau. Tai galim pažiūrėti. Tai kaip matome, elektronai juda daug greičiau, nes tinklelio įtampa tuos elektronus įgreitina. Jeigu mes padarysime taip, kad tinklelio įtampa bus neigiama, tačiau tas minusas nebus labai didelis, tai tuomet iš katodo bus išspinduliuoti elektronai, kai mes įkaitinam, ir tas tinklelis pristabdys tuos elektronus, ir tuomet elektronai judės lėčiau. Tačiau jeigu tinklelio įtampą mes padidinsime iki pakankamai didelės reikšmės, tai tuomet iš katodų išspinduliuoti elektronai iš viso negalės pereiti per tinklelį ir tokių vakuuminių triodų elektros srovė taip pat netekės. Tai dabar tinklelis yra neigiamas, tačiau jo įtampa yra pakankamai didelė, tai tuomet jeigu mes kaitinsim katodą, iš jo išlėks elektronai, tai yra termoelektroninė emisija, tačiau anodų jie taip ir nepasieks. Tai būtent tai tokia trumpa pamoka apie vakuuminį diodą, triodą ir kaip elektros srovė teka vakuumu. Tai dar kartą. Vakuuminį diodą sudaro du elektrodai, katodas ir anodas. Ir vakuuminiam diode elektros srovė gali tekėti tik viena kryptimi, kai apatinis elektrodas yra neigiamas, o viršutinis yra teigiamas. Vakuuminiam triode atsiranda dar trečias elektrodas, tai yra tinklelis, ir keičiant tinklelio įtampą mes galim elektronus arba įgreitinti, arba sulėtinti, arba jeigu tinklelio įtampa bus neigiama ir pakankamai didelė, tai elektronus galima ir visiškai sustabdyti, tai tuomet tokiu vakuuminiu triodu elektros srovė netekės. Tuomet mes sakome, kad tinklelis uždarė triodą, todėl triodas yra labai plačiai taikomas elektroninių procesų valdymui grandinėse. Jis taip pat atlieka jungiklio funkciją. Ta, kai vakuuminis triodas veikia kaip jungiklis, tai reiškia, kad tiesiog jisai elektros srovę praleidžia tik tuomet reikia suprasti, kai tinklelis yra teigiamas. Jeigu tinklelis yra neigiamas, tai tuomet jisai srovės nepraleidžia. Tai kai tinklelis teigiamas praleidžia srovę, kai neigiamas srovės nepraleidžia. Todėl jisai ir gali veikti kaip kažkoks tai jungiklis. Dar galime pakalbėti, kokie yra vakuuminių šitų prietaisų pliusai ir minusai. Na, vėlgi suprantam, kad šitie prietaisai dabar jau nebelabai naudojami. Juos šiaip pakeičia puslaidininkiniai prietaisai, tačiau pagrindinis jų, nu, kaip pasakyti, pliusas yra tas, kad jie gali veikti labai aukštose įtampose. Nu, puslaidininkiniai prietaisai labai aukštose įtampose veikti negali, tačiau jie turi pakankamai daug minusų ir pagrindinis minusas visų šitų vakuuminių diodų ir triodų yra tas, kad mums, kaip matote, katodą reikia kaitinti. Na, norint katodą kaitinti, tam reikia daug energijos, po to viskas čia sušyla, reikia kažkaip tai aušinti. Na ir taip pat, aišku, tų visų kaitinamų siūlelių amžius nėra amžinas. Taip pat, kaip matome, čia tos talpos yra stiklinės, jie užima pakankamai daug vietos. Na, todėl vakuuminius diodus ir triodus dabar pakeičia puslaidininkiniai prietaisai, savaime suprantama. Na, bet kažkada tai šie prietaisai buvo taikomi praktiškai visose srityse, ar ne, kol neatsirado puslaidininkiniai prietaisai. Na, pagrindinis jų minusas, kaip ir sakiau, tai yra tas, kad reikia kaitinti ir savaime suprantama, kad jie ir užima daug vietos ir jų talpos yra stiklinės.